Dėkoju labai ir tikiuosi, aš netapsiu vieninteliu šios konferencijos metu viršijusiu savo pasisakymo laiką, bet nežiūrint to, visgi labai džiaugiuosi drausmingumu pranešėjų, išskyrus mane patį. O taip pat galiu pasidžiaugti, kad tikrai, na, pasirinkdamas jūs antrų pranešėjų šitai temai, padariau labai teisingą sprendimą dėl to, kad be abejo rinkausi jūs kaip, na, tikrai ir pasisakantį, ir doktrinoje beje, ir aišku teismų praktikoje, sprendžiant civilinės atsakomybės, su civilinė atsakomybė ir jos taikymu susijusias bylas. Dabar turiu spręsti štai kokią problemą, tai modifikuoti šiek tiek programos laiką ir leidžiu savo, vėlgi savo poziciją pasinaudodamas, modifikuoti būtent taip, kad jeigu jūs nieko prieš 15 minučių, tai yra po 11.15, kai bus, mes padarysime kavos pertrauką iki pusė 12, vėliau atitinkamai sutrumpinsime, jeigu pavyks po antros sesijos diskusijas iki 20 minučių, taip pat ir dabar, jeigu matysime, kad mums sutrumpintos diskusijos visgi nepakanka ir po šios sesijos, ir po to, tai bandysime tą padaryti po konferencijos pranešimų, tai yra jau pačioje pabaigoje, ir taip išspręsti dėl mano kaltės atsiradusią problemą. Taigi dabar pradedu po pirmosios sesijos diskusijų diskusijas ir norėčiau visgi matyti sugrįžti prie pirmojo pranešimo ir paklausti, ar auditorijoje yra norinčių pasisakyti pirmojo pranešimo kontekste, arba paklausti pranešėjo, arba galbūt dar iš pačių pranešėjų tiek antrojo, tiek pirmojo pranešimo yra tam tikrų įžvalgų papildant tai, kas buvo pasakyta. Bet pirmiausiai norėčiau klausti garbiosios auditorijos, ar yra norinčių pasisakyti. Taip, prašom. Aš pirmą temą iš tiesų, gal ir šiek tiek komentarą ir truputį, aš tai jūs pažįstu, galėčiau jūs pristatyti, bet galbūt leisiu jums pačiai prisistatyti. Danguolė Bublienė, privatinės teisės katedros lektorė. Kadangi iš tiesų turiu patirties dirbant švietimo mokslo ministerijoje ir žinau tą požiūrį į teisę kaip mokslą, bet savo komentarą gal ne visai tą pusę norėčiau pasakyti, žinau ir tą kitą požiūrį, kaip žiūrima į Lietuvos universitetus ir ko iš jų tikimasi. Tai šiandien yra diskutuojama, kad Lietuvos universitetuose per mažai dėstoma praktinių dalykų. Kad pas mus per nelik daug doktrinos ir studentai išeina iš universitetų, na, taip ir nemokėdami, sakykim, praktikoje dirbti ir panašiai. Tai man visada kildavo klausimas iš tiesų, jeigu mes taip šiandien pradedam diskutuoti, tai kyla klausimas, tai kuo tada universitetas skiriasi nuo kolegijos? Ir kiek universitete visgi reikia studentui gauti praktinių įgūdžių? Ir tam kontekste, priklausomai nuo šito atsakymo į šitą klausimą, aišku, kyla poreikis doktrinai. Ir studentams žinoti tą doktriną, ir studentams remtis tą doktriną, ir apskritai tolesni klausimai. Tai šiandien, aišku, profesoriaus išsakyti tam tikri statistiniai dalykai ir prielaidos, kad Lietuvos studentams reikia dar mažiau doktrinos, galbūt tai irgi savotiškas atsakymas į tai, kad iš universitetų bent jau paslaugos vartotojas tikisi daugiau praktikos nei doktrinos. Bet klausimas, ar taip turėtų būti, ar visgi universitetai neturėtų išlaikyti pakankamai aukštą doktrinos lygį ir pernelik nenueiti į tą praktinį mokymą. Tai čia ir komentaras, ir galbūt kaip ir klausimas profesoriui apie tai. Dėkoju.
Taip, ar čia veikia? Veikia. Tai ką aš galiu atsakyti, aš 30 metų universitete ir jeigu jūs manęs paklausysit, kas aš, ar pedagogas, ar tyrėjas, aš šitą klausimą negalėčiau tiksliai atsakyti. Tai čia yra amžina universitetų problema. Ir jav atrodo profesorius Bergin yra apibūdinęs teisės profesorių kaip dvilypė asmenybė, besiblaškiančia tarp dviejų, tarp dėstymo ir tyrimų. Tai jeigu mes kalbam apie doktriną, kitaip tariant apie tyrimus, tai aš manau, kad na, visai kitokia situacija būtų, jeigu mes, tarkim, universitetą turėtumėm tyrimų padalinį, kur dirbtų žmonės tik tai su šaltiniai, su tyrimu ir jie nedėstytų. Nes kai man reikia ir mokslinį tyrimą į darbą dirbti ir dėstyti, aš iš tikrųjų plėšausi į dvi dalis. Bet yra kita problema, mano galva, mūsų universitetuose, ką aš pačioj pabaigoj paminėjau, tai kad mes iš tikrųjų tikrų mokslininkų praktiškai, aš manau, nebeturim. Mes esam dabar dėstytojai, teoretikai, praktikai. Ir vėlgi, kai manęs paklausė, o kiek tu skiri laiko universitetui ir kiek tu skiri laiko praktikai, man irgi būna labai sunku atsakyti, bet tokia yra realybė. Aš nežinau, ar ateis laikas, kad taip mes turėsim, tarkim, privatinės teisės kokį centrą, kur dirbs tyrėjai, jie tik čia dirbs, jie nedėstys, jiems nereikės ruoštis paskaitoms ir jie gamins tik tai monografijas, vadovėlius ir taip toliau, ir taip toliau. Bet aš manau, tai yra šiek tiek utopiška. Tai norėčiau taip pat pasisakyti šiuo aspektu. Manau, kad galbūt problema yra tokia, kad turi būti iš tikrųjų labai surastas tinkamas balansas tarp doktrinos ir praktikos, doktrininio ir praktinio požiūrio. Ir tai yra labai sunku. Jeigu tik tiesa, jeigu žmogus dirba universitete, jis negali nesurasti šito balanso. Jeigu jis nesuranda, tai vadinasi, aš drįščiau abejoti jo tinkamumu dirbti universitete. Jeigu žmogus pasiduoda grinai praktinėms mokymams ir ugdyti amatininkus universitete, tai iš tikrųjų aš pritarčiau tai minčiai, kad tai ne vieta universitetui. Arba kitaip tariant, aš esu klasikinio universiteto šalininkas, o ne amatininkystės. O darbdaviams norėčiau pasakyti, kad darbdaviai taip pat turi įdėti pastangų ir lėšų tam, kad išsiugdytų ir paruoštų savo darbo jėgą. Ir nereikalauti ir neperkelti šitos naštos universitetams. Nes darbdavio požiūris, kad baigęs universitetą kažko nesugeba ir jam reikia mokyti darbuotoją, tai yra tiesiog mano manimu, na, nesąžiningas požiūris, švelniausiai tariant, o nešvelniausiai, tai tiesiog matyt darbdavys nelabai suvokia, kas tada yra universitetas apskritai, kad jis reikalauja iš to. Bet antra vertus, aš jokių būdų nesu tas, kuris mano, jog studentas neturi būti kaip nors, kokia nors forma paruošiamas arba supažindinamas su tam tikra praktikos specifika arba praktika apskritai. Tai tas vyksta per paskaitas, per pratybas, per atskirus seminarus, praktikos pozicijos, praktikos ypatumai per netgi specialiai paruoštus ir siūlomus dalykus, kaip kad, tarkim, sutarčių rengimas, jeigu kalbant apie mūsų fakultetą arba procesinių dokumentų rengimas. Bet net ir tokie dalykai, dar labai didelis klausimas, ar jie turėtų būti universitete. Ar iš tikrųjų universitete studentas turėtų būti mokomas, kaip rašyti ir rengti sutartį,
Ar iš tikrųjų universitete studentas turėtų būti mokomas, kaip rašyti procesinius dokumentus, kai patys advokatai nemoka jų rašyti, arba dirbantys kontorose kiti asmenys, arba kaip pasižiūrėkime, kiek keitėsi paties Lietuvos aukščiausio teismo sprendimų plačiaja prasme rašymo formų ir įvairių metodikų. Vieną kartą vienai buvo rašomi, po to kitaip, po to dar kažkaip kitaip. Jau nekalbant apie kitus procesinius dokumentus teisininkų praktikoje. Arba sutarčių rengimas. Tai yra literatūros ir žmogus baigęs universitetą dirbdamas ten, jau dirbdamas tą darbą gali išmokti. Taigi, koks tas balansas turi būti, iš tikrųjų yra neatsakytas klausimas ir tai yra labai didelis uždavinys patiems mums surasti tą tinkamą balansą. O dėl profesoriaus išsakytos minties, kad studentai neskaito doktrinos, tai tikrai noriu pasakyti, kad čia galbūt ne tik studentų kaltė. Tai yra ir dėstytojų kaltė. Todėl, kad dėstytojai per mažai dėmesio skiria taip pat paruošimui tam tikrų šaltinių studentams arba netgi pateikimo normalaus, objektyviai įmanomo ir tinkamo literatūros sąrašo, nes, pavyzdžiui, pasižiūrėjus mūsų dalykų programas, tai pusė programų matyt būtų labai keistos literatūros sąrašo prasme, nes ten surašyti visi literatūros šaltiniai, kuriuos tas programą rengia žmogus žinojo matyti. Tai nėra tinkama mokymui. Pirmiausiai, mes taip pat turime patys labai kvalifikuotai ir tinkamai paruošti programą ir medžiagą, bet jokių būdų nesudėlioti visko, kad va, tik tai tą ir reikia skaityti. Turi būti ugdomas savarankiškumas paties studento. Ir kalbant apie savarankiškumą, tai mūsų mokymo sistema, jinai nėra orientuota į savarankiškumą studijų. Tai yra visgi retas, kuris iš dėstytojų ugdo savarankiškumą studijų metu. O tas turi būti daroma nuo pat pirmo kurso. Ne nuo antro, ne nuo trečio, bet nuo pirmo kurso. Ir be abejo, kai yra tiesiog pastatoma į tam tikrą kitą standartą, tai aišku, kad vis gali sąlygoti ir kitus dalykus. Bet jokių būdų aš nepaneigiu, kad na, ir pačių studentų visgi pirmiausiai pareiga ir uždavinys, aišku, skaityti ne tik konspektus, bet ir kitą doktriną. Ir ne tik doktriną, bet ir tinkamas teismų praktikos pozicijas. Ar norėtų dar kas nors paklausti, pasisakyti dėl pirmojo arba jau ir dėl antrojo pranešimų antrojo. Taip, prašau. Aš tiesiog tokį, labai dina Laurinas Didžiulis, tokį komentarą tiesiog turėčiau lyginamojo aspektu. Tam tikras lyginamosios teisės požiūrių pastabas apie iškeltus klausimus. Ir tiesiog šito kampu žiūrint, tai nebijotinai norėtųsi pritarti profesoriaus Mizaro minčiai, kad Lietuvos civilinės atsakomybės sistema yra romaniška. Jeigu žiūrėsime į kodekso normas, tai pamatysime, kad atsakomybės sąlygos yra paimtos iš Olandijos civilinio kodekso, bet neteisėtų veiksmų labiau panašiai yra į Kanados Kvebeko provincijos civilinio kodekso normą. Tai kadangi Olandija tarsi balansuoja 70% tarp romanų ir 30% tarp germanų, tai, o Kvebekas turbūt nusveria į romanų, tai vienareikšmiškai Lietuva turėtų romaniškai sistemai priklausyti. Lyginamojo aspektu apie netiesioginę žalą, sampratą, tai iš tikrųjų pats susidūriau su šita problema, analizuodamas savo darbui ir netiesioginę žalos sampratą radau skirtingas dvi. Viena startinėje, kita deliktinėje lyginamosios teisės literatūroje. Pavyzdžiui, jeigu pažiūrėsime reglamentą Roma 2, tai ten ketvirtam straipsnėje deliktinė prievolė yra siejama su tik tai su tiesioginė žala. Ir netiesioginė žala
atribojama nuo tiesioginės pagal tiesioginės pasiekmės priežastingumą. O štai pavyzdžiui, jeigu skaitysim Unidura komentarą, tarptautinių sutarčių, komercinių sutarčių principų, tai tenais rasime, kad consequential damages, netiesioginė žala, yra tas pats, kas, ta prasme, negautos pajamos yra tas pats, kas netiesioginė žala. Lost profit, tai consequential damage apibrėžimo. Tai tiek, galėčiau dar pratęs dėl teisėjo Norkūno, bet jūs sakėt tiesiog, kad tik dėl pirmos dalies. Dar kol aš nenutraukiau, galite kalbėti. Gerai. Tai trumpa tiesiog pastaba, man trys dalykai krito į akį, tai dėl žalos padarimo, ar kas yra deliktinės atsakomybės pradžia? Šiaip pastebėjau mūsų teisės doktrinoje, labai mėgstama sakyti, kad deliktinė atsakomybė pagal generalinio delikto doktriną reiškia, kad žalos padarimas yra jau neteisėti veiksmai. Tai čia norėčiau pagarbiai nesutikti ir sakyti, kad neteisėti veiksmai yra deliktinės prievolės pažeidimas. Reiškia, rūpestingumo ar kitos iš deliktų teisės kildinamos pareigos pažeidimas, kuris jau lemia savo ruoštų žalą. Tai vienas dalykas. Antras dalykas dėl senaties. Dėl senaties, lyginamojo aspektu, jeigu žiūrėsime, tai yra tik tai viena valstybė iš vyruojančių tradicijų Europoje, Anglija, kurios sutarčių teisėje ir ieškinio senatis yra siejama su pažeidimu civilinėje atsakomybėje. O visos kitos pagrindinės jurisdikcijos, kaip Prancūzija, Vokietija, Olandija, ieškinio senatis sieja su visų atsakomybės sąlygų buvimu. Tai jeigu mes pažodžiui skaitysim civilinį kodeksą, tai bus neteisinga kreditoriaus atžvilgiu. Nes tokiu atveju jisai tarsi turės skubėti ir teoriškai mes galim vėlgi turėti tokią situaciją, kai jisai skubėdamas turės įrodinėti būsimus veiksmus, kurie dėl, kaip profesorius Mizaras minėjo, dėl žalos tikrumo sąlygos gali būti jam problematiškai įrodyti. Ir terminai tiesiog lyginuoju aspektu, kad teisėjas Norkūnas sakė, kad pas mus yra labai trumpi senaties terminai, tai iš tikrųjų mes esame Europoje prie spartuolių ir lyginame su vokiečiais, tai yra 3 metų senatis terminas, abiem atsakomybės rūšim, Olandijoje 5, Anglijoje 6, na ir JAV deliktinė atsakomybė įvairiose valstybėse skiriasi, 2, 3 arba 6, o sutarčių teisė 6, tai mes kaip ir prie vokiečių darbščių. Tai, tai ačiū Jums už taip pat išsakytas nuomonės, įžvalgas ir apgailestaudamas turiu pranešti, kad diskusiją apie žalą aš nukelsiu į konferencijos pabaigoje numatytą diskusijų laiką, nes dabar turime daryti pertrauką kavos.